Na, kaip ir tikėjausi, pirmos rungtynės buvo iš tikrųjų nervingos. Galiu prisipažinti, iš tikrųjų mes nežaidėm savo žaidimo, tą, ką mes planavom žaisti. Aš ir vyram pasakiau po rungtynių, kad mes pralaimėjom ne rungtynės, mes pralaimėjom trečio kėlinio 5 minutės. Ir prieš tokio lygio komandą kaip Lietuvos rytas iš tikrųjų, sakykime, atžaisti tą skirtumą taškų yra praktiškai neįmanoma. Dėja, bet taip yra. Bus klausimų? Trener ir Deividas Loganas, taip galima sakyti, kaip peilis per sviestą ėjo, per gynybą, kaip galvojate, ar čia atkvėlė jam kiekvieną kartą bus, ar čia tiesiog pasitaikė toks? Na, pasakysiu taip, kad mes ruošiamės gynybai prieš Deividą Loganą, mes žinom, kokios jis klasės yra žaidėjas. Dėja, neišpildėm visų pirma tą, ką buvom suplanavę padaryti. O antras dalykas, tai taip, čia daug kas prieš, sakykime, prieš čempionatą įvardino pagrindinius pirkinius ir mano buvo tokia kardinali, sakykime, vienareišimška nuomonė, kad ko gero tai geriausias pirkinys šiais metais LKL yra. Dėja, ta, sakykime, prognozė pasiteisina kol kas, iš tikrųjų aukšto lygio žaidėjas ir, sakykime, jis sutvarkė šiandien reikalus. Įmesdamas 32 taškus. O be Deivido Logano apie Lietuvos ryto komandą, koks įspūdis rungtynių šių? Na, iš tikrųjų, labai aukšta komanda, krenta iš karto į akį besiruošiant. Mes ruošiamės, kad mes neturėsim pranašumo, sakykim, po lenta. Ir labai daug žaidimo sukasi aplink aukštus žaidėjus, kadangi antroji pozicijoje žaidžia tiek Deividas Gailius, 2 metrų žaidėjas, tiek Jomantas išeina. Iš tikrųjų, ruošiamės, kad bus labai daug perdavimų baudos aikštelė ir tenai spaustis mes turėjom kiek įmanoma. Ir, žinoma, atkovoti kamuoliai. Atkovoti kamuoliai, turint tokią aukštą sudėtį, turėjom labai daug dėmesio skirti atsitvėrimam žaidėjai. Pavyko ar ne, čia jau yra kitas klausimas. Ką galbūt pozityvaus gero įžvelgėt savo komandos žaidimą šiandien? Na, aš jau kaip ir minėjau, patys matėte, jeigu stebėjot rungtynės, po 2 kėlinių liktai žaidėm, laikėmės, iš tikrųjų, sakau, ir tos 5 minutės, sakykim, 3 kėliny, kurios išmušė mus iš vėžių ir nulėmė rungtynių baigti, bet aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad vyrai dar parodė charakterį, gynėmės iki galo, sakykim, taip, ir nenuleidom rankų. Tai mano kaip trenerio iš tikrųjų užduotis yra įpūst žaidėjam tai, kad jie kovotų iki pat galo. Tai nesam, sakykim, gal tokie talentingi žaidėjai kaip Lietuvos rytas, bet kovinę dvasę iš tikrųjų turim. Ar Sinisa bus pagrindinis žaidėjas puolime šiais metais? Aš niekada nesusikoncentruoju ties vienu žaidėju. Man labai nepatinka iš tikrųjų, kada yra vienas komandos lyderis. Aš labai džiaugiuosi ir džiaugčiausi ateityje, kada, sakykime, 5 ar 6 žaidėjai pelnytų taškus. Taip, šiandien Justui buvo gal geresnė diena šiek tiek, kiti daugiau darbo įdėjo gynyboje. Tai aš labai tikiuosi, kad daugiau žaidėjų ateityje prisijungs prie Justo. Ačiū.